esu Indra. O aš Edmundas. Mūsų šeima šiandien lankys Aidės pažintinį taką. Pirmin? Pirmin. Aidės pažintinis takas yra įsikūręs pietryčių Lietuvoje, Neries regioniniame parke, netoli Vosiliukų kaimo šalia Neries. Tako maršrutas žiedinis su 2 linijinėmis atkarpomis, kurios veda į Stirnių piliakalnį bei Aidės ir Neries santaką. Tako ilgis yra kiek daugiau nei 1 kilometras, tačiau čia vingiuojantis ir labai smagiai čiurlenantis Aidės upelis bei didžiuliai medžiai mus tiesiog pakerėjo. Eidanas irgi buvo sužavėtas miško turtais, kurie iki šiol mums leidžiant laiką pažintiniuose takuose įprastai buvo užsnigti ir vaikui neprieinami po ledu ar sniegu. Konkorėžiai, akmenys, šakos ir šakelės – puikus žaislas mažamečiui miške. Prieš apsilankymą šiame take pasidomėjome apie tako dangos būklę ir lyg radome liudijančių, kad laiptai į Stirnių piliakalnį yra su pažeidimus. Tad iš pradžių į piliakalnį lipti neketinome, tačiau pamatę, kad laiptai tikrai puikios būklės, užlipome ir į jį. Stirnių piliakalnis atrastas tik 95 metais ir jį visiškai netikėtai atrado gamtininkas Ričardas Kazlauskas. Tad piliakalnio papėdėje yra pastatytas mokslininko garbės stogastulpis. Stirnių piliakalnis yra 24 metrų aukščio, o jo vėlyvą atradimą patvirtina neįprastas miškingumas. Piliakalnio vienas šlaitas yra apaugęs medžiais, o kitas tarytum dirvonuoja. Tako danga yra natūrali, tačiau vietomis labai nelygi su medžių šaknimis ir akmenuota. Yra medinių laiptelių, tad taku žygiuojant su kūdikiu geriau rinktis nešyklę nei vaikų vežimėlį. Vaikštinėdami aptikome ir pirmasis šių metų žibutes. Eidanai, pažiūrėk, kokios žibutės, gėlytės, kokios gražios. Matai? Eik arčiau pasižiūrėsi. Kokios gražios žibutės, matai? Eidanas labai pajuto gamtoje laisvės pojūtį. Buvo net išklydęs iš tako ir tėčiui teko jį grąžinti į trasą. Tėčiui dėl kadro palypėjus ant akmens ir eidanas įsigydė ten pat užsilipti. Ir taip jam ten patiko, kad vėl tėčiui teko panešėti. Ak, mūsų mažasis užsispyrėlis. Iš tiesų šiame miške pasijutome kiek atsigavę nuo niūrios žiniasklaidos naujienų ir slogios nuotaikos. Tiesa, prie aktyvaus poilsio grįžome po mėnesio, nes kurį laiką visai nebuvo ūpo pramogauti. Bet grįžti lankyti pažintinius takus buvo gera mintis, nes gamtos grožis, miškas tikrai gydo ir guodžia. Aš kaip mama irgi grįžau su naujomis mintimis ir akimis. Net nesmagu pripažinti, kad paikai drįsau bambėti, kaip man vaikų priežiūros atostogose nuobodu. Dabar jau man viskas tinka ir patinka, o kiekviena sekundė, kai mano šeima yra šalia,
ir mano šaliai nieko negrėsė, man tapo didžiausia laimė. Tad dar pasigėrėję Saidės upelio ir Neries upės santaka bei didžiuliu Saidės akmeniu patraukėme atgal prie automobilio. Apėjome visą maršrutą ir nors maršrutas nėra ilgas, mes užtrukome 2 valandas, nes oras tikrai puikus, norisi ilgiau gamtoje pabūti ir pasimėgauti. Grįždami, sustojome apžiūrėti apleistos sanatorijos griuvėsių. Šioje sanatorijoje ir gydėsi gamtininkas Kazlauskas, kuomet vieno pasivaikščiojimo metu netikėtai atrado piliakalnį. Sanatorijos pastatų kompleksas yra labai didelis ir labai apleistas. Neužmirškite prenumeruoti mūsų kanalą. Spauskite subscribe arba prenumeruoti. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki!